Oh, to Bolivia. Tai labas rytas visiems. Dabar yra 9:30. Bandau greit papusirčiauti, susipakuoti daiktus, nes vakar nepadariau video, ta prasme, aš jį tik susikėliau medžiagą, bet nei kiek nekoregavau, nieko nekarpiau. Tai visą tą padarysiu degalinį šiandien. Ir tai reiškia, kad iškrenta 3 valandos. Tai susimažino kilometražą, maždaug apie 70 km šiandien. Nei daug, nei mažai. Ir panašu, kad turim gerą orą, turim saulutę. Ir vėl viskas kraunasi, kas yra super. Ir už 2 dienų laisvadienis. Mano laisvadienis. Tai bandysim kažką nuveikti, palisėti. Bet šiaip daug kodų. Aš to vietoj kažkaip daug kodų. Tai manau, segu aš tinkliuką atgal. Ir tvarkausi daiktus turbūt daugiau palapinės viduj. Visgi per naktį nuleido padangą kažkiek, šiaip nemažai nuleido. Turbūt kažkokią mikroskilutę pasidariau per vakarą. Tai geriau dabar pasikeisiu aš ją į naują, o per laisvadienį susiklyjuosiu. Radau. Spyglys net įsmygęs. Ir visą padangą. Net nespyglys, o kažkoks metalinis. Nežinau, kažkokia metalinė čaka, nuo kaip kokio šepičio, nuo kažkas, bet perėjo kiaurai. Visą padangą. Tai va, dėl ko reikia, kaip nuleidžia padangą, ne iškart skubės pakeisti, bet pažiūrėti, ar pačioj padangai kažkas iš vidaus yra. Spygliukai arba stiklo būna šukės įkrenta, tai reikia visą laiką pravalyti su ranka, dar geriausiai su vandeniu. Tai dabar, kol turiu ežeriuką šalia, susirasiu skilutę, užsižymėsiu, kad vakare galėčiau suklijuoti, o dabar dedu naują. Nu va, užsižymėjau toj skilutė, tokia mažytė, bet gerai, kad mažytė, nedidelė. Nu ką, tikėkime, kad padanga laikys, nesproginės, neprasidurs daugiau, o aš šoku į kelią. Čia turbūt buvo visi tie 13-osios bairiai, pamečiu kabliuką, padanga nuleido. Čia ir dar dėl to turbūt, kad priartėjau prie pasalos. Tai va, dėl ko čia man taip nesisekė. 12 laipsnių sustyręs važiuoju, o čia pasala iš po šono. Aule, aš ilsiuosi, hu. 200 kilų. Kojytės laiko. Nepaleidžia. Peninčiai. Oulu. And one more time.
Tai staptėliau truputį užkasti. Šį kartą turiu sardinės tomatose. Ir kol valgau, sorry, kad vaikštau, nes biški uodai puola, tai noriu judėti. Ir šiaip nemažai kas klausė žmonių, kaip aš viską suspėjau. Kokia yra mano rutina. Tai pagalvau, kol valgysiu, papasakosiu jums truputį. Kad truputį suvoktumėt, kaip tai viskas vyksta dabar pas mane. Tuoj. Gerai, tai pasakosiu gal nuo vidurio, kad jūs labiau suprastumėt. Tarkim, vidurdienis, ane? Važiuoju, filmuoju, važiuoju toliau, filmuoju. Kažką užvalgau, kažką lengvesnio, sausainiukų, atsigert, kažką va, biškį rimčiau. Tada ateina vakaras, atvažiuoju iki savo stovyklavimo vietos. Ir pirmas dalykas yra, tai aš nusirenku visus daiktus nuo dviračio. Palieku ant dviračio tik vieną gertuvę ir dviračio spyną. Visą kitą nurenku. Pasistatau palapinę. Gražiai viską vidu įsikuriu ir tada šoku išsimaudyti. Jau įsimaudęs, atsigavęs, kažką pavalgau. Ir dar jeigu noriu kažką vlogę pasakyti, tai pasakau. Ir užbaigiu jau kaip ir dienos video. Tuomet visą medžiagą iš visų trijų kamerų, GoPro, Canon'o ir drono, nu, su kuriuom filmuoju tą dieną, visą medžiagą perkeliu į laptopą, susikuriu dienos folderiuką, o iš microSD kortelių iš visų kamerų jau informaciją ištrinu. Ir tada, jeigu yra laiko, ta prasme, jeigu aš turiu jėgų ir jeigu laptopė dar yra baterijos, aš truputį tą video apmėtau, susidėlioju. Jeigu daug yra baterijos, aš realiai jį visą pasidarau, tą video. Bet jau nebeužtenka baterijos įkelti į YouTube'ą. Nu, tada dar kažką užkandu, dar biškį telefone pabūnu. Pačilinu, pasižiūriu pro langą savo, į ežerą dažniausiai. Ir einu miegoti. Ryte keliuosi, miegu maždaug 6-7 valandas. Bet norėtųsi daugiau, tikiuosi ateityje ir gausis daugiau valandų miegot. Ir dažniausiai aš prabundu kokią apie 6 valandą ryto savaime tiesiog. Man atrodo, arba nuo šilumos, arba nuo šviesos. Nes ryte visą laiką būna šviesų. Ir ištraukiu greitai saulės panelės ir kažką uždedu krauti laukę ir vėl grįžtu pamiegot, nes tikrai 6 nesikelsiu. Jau normaliai atsikeliu, ten dar už valandos ar dviejų. Tada dar biškį telefone pabūnu, dar kažkam kažką atrašau. Pradedu dėtis daiktus, pavalgau ir vėl viską ant dviračio susipakuoju. Tada belieka man, žinau iš video, kad arba reikia demontuoti video, arba jį reikia tiesiog įkelti į YouTube'ą. Tai tiesiog per žemėlapį susirandu, kur artimiausia kavinė, degalinė, nesvarbu. Bet kokia vieta, kur būtų su rozete. Tai iki tos vietos važiuoju, toliau filmuoju sekantį dienos video. Važiuoju, toliau filmuoju. Jau kas šioje dienoje vyksta, kai davažiuoju degalinę, susitvarkau viską su video. Jeigu reikia damontuoti, tai užtrunka daugiau laiko. Jeigu iš viso reikia nuo nulio sumontuoti, tai maždaug iš karto išsibraukia 3 valandas laiko. Tai tą atlieki, tuo pačiu kažką dar užkandi ir sėdi toliau ant dviračio. Ir toliau važiuoju, ir toliau mini ir filmuoji. Bet kokiu atveju, kiekvieną dieną reikėtų paskaičiuoti taip, kad iš visų trijų kamerų medžiagos įkelimas į laptopą, tada medžiagos sukarpimas, sutvarkymas, tada medžiagos surendinimas, tai yra jau galutinio video padarimas, ir tada medžiagos įkelimas, video įkelimas į YouTube'ą, plus minus trunka apie 3 valandas. Ir tai darau kiekvieną dieną, tik aš kartais tą visą video darymą išskaidau per dieną, kartais truputį vakare, truputį ryte ir tada damušu kokioj degaliniai. Arba kartais viską padarau tik degaliniai. Arba kartais viską pusę vakare prieš miegą, o pusę degaliniai. Ir žodžiu, nes mano laptopas laiko tik tais apie 2-3 valandas, tai man neužtenka laiko viską padaryti per vieną IPą. O kad geriau laikytų laptopas, reikia kažkokio Apple. O jisai daug kainuoja. Tai jeigu aš keliaučiau taip, kaip anksčiau keliaudavau, tai yra
to prasme, tik filmavimas, be jokio redagavimo ar panašiai. Tai aš manau, į dieną atsipūtęs minčiau po 100, po 120 km. Bet dabar, kai 3 valandos įsibraukė, nu kiekvienas dviratininkas pasakys, kad 3 valandos yra belekė. Todėl mano ir kilometražas gaunasi 70, kartais 90, 80 km. Na, bet aš tokį kelią pasirinkau. Manęs ir klausia, tai koks tau yra, didžiausias iššūkis šito kelionį? Sakau, man nei kilometrai, nei kas. Man, sakau, iššūkis yra daryti kiekvieną dieną video. Ir jeigu man tai pavyks, aš tikrai labai savim džiaugsiuos. Taip, kad tokia mano rutina. Nežinau, po truputį priprantu. Nes žinau, jeigu praleisiu vieną kitą dieną nebedėdamas video, aš vėl pradėsiu ten dingėti ar tingėti ar dar kažkas, bet tai visus susimotyvuoja tokia tampa kaip ir toks natūralus dalykas, kad tu kas dieną turi po video padaryti ir viskas. Aš kažkaip po truputį prie to ir priprantu. Kartais tik pagalvojant blemba, ką čia tokio nufilmuoti įdomesnį ir panašiai. Stengiasi ieškoti kampų. Jau 8, bet mano ežeriukas maždaug už 7 kilų, tai realiai centai beliko, bet čia visai šalia, mačiau per Mepsos, yra parduotuvė, tai nusipirksiu batoną, nes Nutelos turiu, tai reikia batono. Ir dar plus dešros turiu, tai reikia batono. Niam, niam. Aš manau, jūs suvokit, kiek čia yra odų. Jeigu aš sustoju, aš suėstas gyvas. Tad turiu nesustoti ir ieškau vietos nakviniai. O ką, aš žinau, atrodo kaip kiaušingalvis, bet net kelnes susidėjau, nes viskas nebeįmanoma. Tiek odų! Bet radau spotą, kur galima pernakvoti. Ir čia yra tikrai gražu. Čia tas pats ežeriukas už manęs. Ir čia toks taip kaip upelis, nutekėjimas. Ežero vanduo nuteka. Tai aš nusprendžiu, kad miegosiu štai va čia, štoj krūvoj. Priešais ežeriuką. Jau lindau į palapinę. Sveiki atvykę į mano ofisą. Beje, gavau klausimų, kiek aš nuvažiuoju ir panašiai. Tai aš kiekvieną dieną numeruojuosi. Ir šiandien įgyvendinau 14 dieną. Nuvažiavau 71 km per 3 valandas 35 minutės. Ir šiuo metu esu iš viso nuvažiavęs 1109. Ir iš viso nuo kelionės pradžios jau minu 62 valandas. Tai taip prašausi po kiekvienos dienos. Tai ilgiausia diena, kiek matau, buvo 134,66. Čia nes turbūt Latvijoje. Tai sakykime, kilometražas tikrai, sakyčiau, nėra didelis. Bet turint omeny, kad kasdieną darau video, tai visai gal ir normaliai. Dar daugiau klausiu, sulaukiu klausimų, tai kur aš apskritai randuosi. Tai jeigu taip žiūrint mano žemėlapį, pradėjau, žinoma, iš Kauno. Tada pirmoji nakvynė buvo už Panevėžio.
Tada sekanti nakvynė buvo Latvijai. Per viduriuką prieš Rygą. Tada prie jūros. Tada kirtau sieną ir Estijoje prie jūros. Ten, kur geras drono šiotas. Tada pravažiavau visą Estiją beveik ir atvažiavau prie kelto. Ir atvažiavau 9 valandą vakaro, atsimenu, į Helsinkį. Ir aš šiandien pernakvojau kažkokiam parkelį beveik miesto centre. Tada grįžau atgal, susitvarkiau internetą. Beje, reikės tą parkelį užsižymėti, kodėl aš jau neužsižymėjau. Ir pasidariau trumpą tripą dienos pusdienio prie žiūriuko, kur turėjau laisvadienį. Tai čia praleidau kitą sekančią laisvą dieną laisvą visiškai. Tada važiavau toliau ir prie Lachti sutikau Viljamą, prancūzą. Ir mes jo pernakvojome šitam žiauri geroj vietoj, tokiam iškišly. Tada su juo dar pavažiavom apie 20 km. Ir jisai nusuko į dešinę, aš į šiaurę. Ir aš dar čia paminiau taip normaliai, iki pat nakties, pusę pirmos nakties. Ir atsibeldžiau prie ežeriuko. Ir miniau toliau, miniau toliau. Tada atlėkiau prie kito ežeriuko, vėl iki pusę pirmos nakties. Kur montavau degalinį naktį video. Tai čia buvo degalinė kažkur. Čia degalinė. O čia aš pernakvojau. Ir tada nuo jos atlėkiau iki tokio iškišulio. Kur irgi žiaurus drono šiotas buvo. Ir vakar aš atvažiavau, kur buvo ta šalta diena. Čia toj atkarpo šaltoj dienos. Prie kito žiūriuko. Na, aš visą laiką stengiuosi mėgoti prie žiūriukų, nes tada gali nusimaudyti. Ir dabar aš esu štai čia. Na, esi žiūriukas. Dar po du. Tai kaip matot, aš laikausi savo maršruto ir esu 200 km, net mažiau gal, ne, mažiau 140 gal, iki Aulų. Yra šitas miestas. Tai man dar truputį iki atkarpėlė ir po to dar šliosiukas į šiaurę. Tai dar Suomijos yra nemažai ir dar Odų yra nemažai. Nes čia jau bus Laplandija ir ten bus dar daugiau odų. Taip, kad kažkur mėnesio gale turėčiau būti Nordkape. O šitą visą maršrutą ir sekančius maršrutus Norvegijos visos galite rasti pas mane Facebook'e. Tai pabandžiau tą elektrinį nuodų. Tai išvada padariau tokią, kad jisai gal ir pradeda veikti, aš manau, ta prasme, jisai tiesiog nepritaikytas Suomijos ištroškusiems uodams. Gal kažkur kitur, gal kai ne tai baisiai kaip prieš tai, tai normaliai jisai veikia. Bet kai čia išbandžiau, tai jisai ta prasme, uodai jo tikrai uodų biškį apmažėjo ir jie nebekando, kažkaip tik aplinkui skraidžiojo. Nes kai nuėjau į kitą vietą, tai ten iš karto aplipo. O čia taip skraidžiojo, tai taip įdomiai, nežinau. Bet nėra tiek stiprus, kad ta prasme ten clear padarytų visiškai. Ta prasme, aš manau vien dėl to, kad čia yra tokia kaip pusiau perlikė. Ir čia tie uodai tokie švieži, jauni ir tokie visi energingi, ištroškia kraujo. Tai jie limpa, jiems nesvarbu jau niekas. Tai gal dėl to jisai toks silpnesnis buvo. Bet šiaip, kas gerai yra, tai pavyzdžiui, kai pradėjo taip normaliau veikti po 20 minučių, aš kaip pasistačiau palapinę, aš įdėjau į palapinę, tai tada uodai neskrenda į vidų, iš karto jaučiasi, ta prasme, taip
įskrenda ir greitai išskrenda. Ačiū, kad sekat. Tikiuosi drono šotai patinka. Tikiuosi patinka tai, ką aš darau. Nes tai, ką aš darau, tą aš myliu. Ką aš myliu, tą ir darau. Viskas natūraliai. Čia mano natūrali būsena. Ir iki rytojaus.